Labas vakaras, sveikatos DNR žiūrovai. Šiandien kalbame apie kvepavimo takų ligas ir mūsų studijos viešnė yra Kauno klinikų gydytoja pulmonologė docentė Virginija Kalinauskaitė Žukauskė. Labas vakaras. Labas vakaras. Pirmiausia, noriu jūsų paklausti. Na, žiema toks metas, kai turime daug ligų, na ir aišku, nukenčia ir kvepavimo takai. Ir viena turbūt agresyviausių kvepavimo takų ligų yra plaučių uždegimas. Jis yra ir viena iš mirties priežasčių Lietuvoje dėja. Ar iš tikrųjų plaučių uždegimas yra pavojinga liga? Ir kodėl? Vienareikšmiškai pneumonija, tas vadinamas plaučių uždegimas, iš tikrųjų yra viena dažnesnių ligų, dėl kurių tenka ir stacionarizuoti pacientą, kada gali užsitęsti gydymo eiga, gali liga komplikuotis, sukelti nepageidaujamus poveikius, na ir tarkim užtęsti sveikimo periodą. Tai virusinės infekcijos paplitusios ypatingai šaltuoju metų laiku, šiek tiek pasilpęs mūsų imunitetas, sudaro palankias sąlygas išsivystyti pneumonijai. Žinoma, dažnesniu atveju vis dėlto tas gydymas vyksta ambulatoriškai, tai reiškia namuose, šeimos gydytojo priežiūroje galbūt reikia įsijungti specialistui, jeigu liga eina nesunkia eiga ir viskas yra taip kaip parašyta vadovėliuose. Bet deja, visuomenė turi visą eilę ir lėtinių ligų, yra vyresni žmonės, turintys imuniteto sutrikimų, na ir kitų sunkių būklių ligų, dėl ko gali tekti stacionarizuoti tokį pacientą ir gydyti stacionare. Na vėlgi, stacionare gydymas išsiskiria, tai gali užtrukti ir pakankamai neilgai, ir kaip ir minėjau, jeigu liga komplikuojasi, gali sukelti gana rimtų sveikatos padarinių, lemiančių daugybę dalykų ateičiai. O be plaučių uždegimo turbūt yra ir daugiau infekcinių lygų arba neinfekcinių, su kuriais žmonės susiduria. Tai viena iš jų turbūt yra ir bronchitas, ypač šituo šaltuoju metų laiku. Ar galima sakyti, kad bronchitas taip pat yra ganėtinai dažnas susirgymas žiemą atšalus orams? Tikrai taip, aš manau, kad virusinės infekcijos, jos, kaip ir minėjau, tikrai paplitusios ypatingai šaltuoju metų laiku ir bronchitas tai vienas iš peršalimo ligų išraiškų, taip pat jis gali pasireikšti ir esant kitoms ligoms ar būklėms ir netgi galbūt pradžioje gali atrodyti tik bronchitas, o vis dėlto po bronchito simptomais gali slypėti ir kitos ligos, kurios galbūt išryškėja ateityje arba kai mes matome, kad ta eiga negerėja, nes vis dėlto pats bronchitas jisai netrunka ilgai, jis pasireiškia dažniausiai kosuliu, na, tam tikrais atvejais gali būti ir su skrepliavimu, bet na, jisai netrunka ilgai. Ir paprastai ar vartojant vaistus simptominius, ar jeigu jų nereikia tiesiog suėjus tam tikram laikui dienomis skaičiuojant, jis ima ir praeina, bet pasitaiko atveju, kada jis užsitęsia, gali virsti į lėtinę, gali būti, kaip ir minėjau, kitų ligų išraiška, kuri kartais palaikoma klaidingai bronchito. O kokių ligų išraiška gali būti bronchitas, tas klaidingai palaikytas bronchitas? Aha, tai viena iš tokių, vis dėlto nereikėtų galbūt sieti, kada žmogus sušalo, peršalo ar pasireiškia liga, ar jau galvoti apie galbūt kitas ligas. Na, bet pavyzdžiui, jeigu žmogus dažnai patiria bronchitą, dažnai kosi, ir kreipiasi dėl dažnų pasikartojančių bronchitų, reikėtų pagalvoti, viena iš tokių ligų galėtų būti astma. Be abejonės yra ir daugiau ligų, bet vat iš tokių dažnesnių, kurios pasitaiko užsitęsusiems bronchitams, pasikartojantiems galbūt net keletą metų, tai yra astma, kur yra lėtinė uždegiminė kvepavimo takų liga, kurią taip pat gali provokuoti infekcijos, virusinės infekcijos ar kiti įkvepiamieji veiksniai. Na ir savaime aišku, virusinio infekcijų paplitimo metu, kaip šaltasis metų laikas, gali tie simptomai suintensyvėti. Na ir pasireikšti, jeigu pacientas dar neturi nustatytos ligos, pasireikšti tiesiog jam suprantamai kaip bronchito, o jeigu tie dalykai užsitęsia ir surenki anamnezę iš paciento, kas tai yra ta anamnezė, kaip žmogus gyveno iki tol ir kaip dažnai tai kartojosi, tada atsiranda minčių galbūt ir apie kitų ligų diagnostiką. Tai kaip ir sakau, tai nėra viena astma, bet tai viena iš priežastinių veiksnių, kuri galėtų
taip pat pasireikšti pasikartojančiais bronchitais. O kas yra tas pasikartojantis bronchitas? Tai čia per metus kažkiek kartų turėtų sirgti, ar ne? Na, yra apibrėžimas iš tikrųjų, kiek ten turėtų sirgti, bet aš nemanau, kad turėtų žmonės patys skaičiuotis, kiek ten kartų susirgau ir kiek ten man užtruko tas veikimo periodas. Na, jeigu jau pastebi žmogus, kad neįprastai ir tie bronchitai kartuosi galbūt net ne po peršalimo, arba jau artimieji pasako, na, kas tau yra, kad na, nuolatos kosi ir reikia ieškoti priežasties, galbūt atsiranda kažkokie papildomi garsai, kvepuojant, kaip kažkokie švilpimai, cipimai. Tokiu atveju, na, reikėtų tikrai sunerimti. Dar viena iš tų priežasčių būna ir gastroezofaginio refliukso liga, kuri lygiai taip pat gali pasireikšti bronchitais. Ir vėlgi, ne tik šita liga, visa eilėtų priežasčių, bet na, viena iš tokių dažnesnių diferencinių diagnostikų, kada mes bandome atpažinti, ar vis dėlto bronchitas, ar gal kažkokia liga kaip ir astma, o gal tai visai ne plaučių liga, o tiesiog pasireiškia būtent kvepavimo simptomais. Tai vat tam ir yra svarbu, jeigu yra kažkokie nerimą keliančių ženklų, kad žmogus kreiptųsi pas šeimos gydytoją, jeigu reikia pas specialistą siunčiamas, tam, kad būtų atlikta eilė tyrimų ir būtų galima na, nustatyti ir tinkamai gydyti tą ligą, kuri ir yra. Aišku, nesakau, kad turėtų pirmą kartą su košiais bėgti pas šeimos gydytoją, vėlgi turi būti visur sąmoningumo kriterijus. Bet jeigu nėra aiškios priežasties ir tęsiasi kosuliai, tokiu atveju turi būti žmogus sąmoningas, kreiptis pas gydytoją ir atlikti tyrimus tam, kad būtų galima nustatyti, apie kokią ligą mes kalbame ir koks gydymas tam pacientui, konkrečiam pacientui būtų tinkamiausias. Jūs paminėjote, kad net ir refliukso liga gali sukelti tą dažną kosulį. Tai čia jau iš karto ir gydytojas pulmonologas pastebė, ar ne, kad su plaučiais lyg ir viskas tvarkoja, bet galbūt kiti dirgikliai yra. Be abejonės taip, nes viena iš priežasčių, kada mes kalbam apie diferencinę diagnostiką, yra būtent gastroezofaginio refliukso liga. Ir žinant, kad na, mūsų visuomeniai tikrai netrūksta žmonių patiriančių nuolatinį stresą, turinti viršsvorį, mažą galbūt fizinį aktyvumą ir kitus rizikos veiksnius būtent šitai ligai atsirasti, tokiu atveju mes turime apie ją pagalvoti. Ir apie ką mes kalbame? Dažniausiai paklausom paciento, kaip jisai kosulį galėtų apibūdinti. Na ir neretas pasakys, kad kažkaip kirbena gerklėje, lyg tais vat, kažkas kutena ir pastoviai norisi kosyti. Ypatingai atsigulus ant nugaros arba pavyzdžiui, jeigu guliant žemesnės pagalvės, atsiranda tas kosulys lyg tai sustiprėja. Tokio atveju viena iš priežasčių, apie ką taip pat reikėtų pagalvoti, na jeigu nerandame kitų priežasčių, kurios būtų susijęs su kvepavimo sistema su kvepavimo takų ligom ar plaučių parenchimos ligom. Labai įdomu iš tikrųjų, nes pasirodo įvairios sistemos gali veikti viena kitą. Na, vienoje laidoje kalbėjome apie tai, kaip nervų sistema veikia virškinimo sistemą. Tai čia taip pat ir virškinimo sistema veikia plaučius ir ne tik kvepavimo visą sistemą. Tikrai, jūs paminėjot labai įdomų dalyką ir apie kosėjimą, kad žmogus, jeigu įtarė, kad jau ilgai kosti, koščioje turėtų kreiptis į gydytoją. O kiek yra tas ilgai? Na, aš suprantu, kad turbūt ne diena, ne dvi, bet na, kiek tas laiko intervalas, kur jau turėtų kelti pradėti minčių, kad reiktų pastikrinti. Na, matot, labai sunku apibrėžti. Tokios ribos, kuri būtų apibrėžta, labai aiški, na, jinai neegzistuoja. Skirtingi autoriai, skirtingi literatūros šaltiniai išsako skirtingos tos laikotarpius. Tai vis dėlto neturėtų tai tęstis ilgiau negu mėnesį, jeigu mes kalbam apie virusinę kažkokią infekciją, galbūt neseniai persirgtą plaučių uždegimą ar ten COVID-19 ligą. Na, tokio atveju taip, testis galėtų, bet tai turėtų pamatyti gydytojas, kuris įvertintų, ar tai yra saugu laukti, į kur išves tas nuolatinis kosulys, ar vis dėlto tai yra kažkokios ligos, o galbūt net grėsmingos ligos išraiška. Tai tokiu atveju tai yra labai individualu, reikia vertinti, kaip keičiasi tas kosulys, na, jeigu jisai nei kiek nelengvėja, neretėja, nesikeičia jo pobūdis, tokiu atveju kartais ir mėnesį nederėtų laukti, tada reikėtų greičiau apsilankyti. Tai tikrai nenubrėšiu tos ribos ir tai yra labai individualu kiekvienam pacientui. Suprantu. Na, paminėjome keletą ligų, tai ir plaučių uždegimas, ir bronchitas, ir astma, bet turbūt esminis skirtumas tarp jų yra, kad plaučių uždegimas ir bronchitas yra išgydomos ligos ir gali būti išgydomos visiškai. Astma turbūt yra iš tų ligų, su kuria jau reikia gyventi visą gyvenimą, ar ne? Iš tikrųjų, tai taip. Bronchitas ir pneumonija tai yra labai
gana trumpame laike apibrieštos lygos, jeigu nesikomplikuoja. Jeigu kalbam apie astmą, tai ši lyga yra laikoma kaip viso gyvenimo lyga. Reiškia, mes gyvenam su šia lyga iki tol, kiek davė mums dievulis ir jinai tikrai taip gali keisti savo simptomais, savo simptomų intensyvumu, savo išraiškom, laikui bėgant galbūt sunkesnė eiga, galbūt kažkokiam tai komplikuotom būklėm, nors tai nėra labai dažna ir tipiška, vis dėlto retesnis procentas pacientų patiria tą sunkesnę eigą astmos ir bet kuriuo atveju tai yra liga visam gyvenimui, kuri nuolatos linkusi keistis ir aš dažnai mėgstu pacientams tai sulyginti kaip su chameleonu, kad jinai ne liga prie mūsų derinasi, mes derinamės prie jos išraiškų ir galbūt vieną dieną gali tai pasireikšti kosuliu, kitą dieną dusuliu, trečią dieną papildomais garsais krūtinėje, ketvirtą dieną deriniu, kelių simptomų, gal ir visų, ateis laikas, kai galbūt pacientas jausis labai gerai ir manys, kad nebereikia vaistų ir pasitaiko tokių pacientų, kurie mano, kad išgyjo nuo šitos ligos. Ne, reikia kalbėti su pacientais, aptarti tą gydymo planą, kaip liga gali keistis ir kad labai svarbu nenutraukti gydymo, jeigu ir pasijunta gerai, tai mes to ir siekiame, kad gydymo fone, gydymo eigoje pacientas tarsi jaustųsi lyg nesirgtų liga ir jokių būdų nenuspręstų pats nutraukti gydymą, nes tiesiog tai gali po to išvirsti į sudėtingesnius simptomus ir sudėtingesnę, sunkesnę ligos eigą. O kaip atsiranda astma? Ar ji gali būti jau iš karto nuo gimimo atsirasti, ar persirgus kokia liga kaip komplikacija, o galbūt tiesiog tam tikram gyvenime etape gali atsirasti dėl neaiškių priežasčių? Na, tai iš tikrųjų astma kaip po tokia liga, dėl ko jinai konkrečiai atsiranda, tas vadinamas etiologinis veiksnys nėra nustatytas, nors šita liga pažįstama labai labai daug metų. Yra įvardinami rizikos veiksniai ir žinoma, tas svarbi genetinė predispozicija. Jeigu mes turime artimuosius sergančius astma ir jeigu pacientui pasireiškia būdingi astmai simptomai, tokiu atveju tikrai taip, tai greičiausiai gali eiti vat, kaip ir genetinis paveldimumas. Kitu atveju, na, tų veiksnių yra iš tikrųjų skaičiuojama labai daug, bet gal tie vat, patys pagrindiniausi tai yra persirgtos sunkios virusinės infekcijos, bakterinės infekcijos, rūkimas, buvimas na, alergenais pilnoje aplinkoje, galbūt kažkokiais įkvepiamaisiais dirgikliais, galbūt darbo aplinkoje, galbūt mūsų gyvenamoje aplinkoje ir visi tie dalykai na, turi savo įtaką. Žinoma, ne kiekvienas pacientas ir būdamas užterštoje aplinkoje susirgsta astma, vis dėlto egzistuoja tam tikri organizmo individualūs dalykai, kurie nelabai pamatuojami. Bet iš esmės mes turime tik rizikos veiksnius astmai atsirasti, nebent mes kalbam apie genetinius. Genetinę liniją, bet vėlgi tai turi būti derinama su klinikinė simptomatika. O astma gali būti kaip komplikacija ar plaučių uždegimo, ar bronchito, ar kokios kitos gripo pavyzdžiui? Paprastai, kai mes kalbam apie komplikaciją, dažniausiai mes kalbam apie tokią kažkokią tai būklę, kuri yra ribota laike, dažnesniu atveju ir su ja galima kažkaip tais kovoti, gydyti, galbūt tikėtis išgydyti. Čia įvardinčiau ne kaip komplikacija, tai gali būti galbūt pasekmė, galima ir taip įvardinti. Nes kaip ir minėjau, infekcinės ligos persirktos ir pneumonija persirkta gali būti tas rizikos veiksnys atsirasti šitai ligai. Bet komplikacija, manau, kad netitiktų šito lygą taip įvardinti kaip komplikacija, labiau kaip pasekmė. O kaip yra su alerginėmis reakcijomis? Galbūt astma gali kilti ir dėl alergijų tam tikriems dirgikliams? Be abejonės, kaip ir minėjau, vienas iš rizikos veiksnių irgi buvimas alergenais gausioje aplinkoje, bet ne kiekvienas mes įgyjame tą alerginę astmą. Tai vėlgi yra organizmo jautrumo sistema ir mes labai daug kas nuo to priklauso. Taip, alerginė astma yra vienas iš astmos tipų, kada mes įprastai žinome dažniausiai alerginę ar nealerginę, na, plačiai apie tai diskutuojama, nors iš tikrųjų astma turi daugybę išraiškų ir jinai gali būti skirsto ir apie pagal vienijančius klinikinius simptomus, pagal vienijančius ligos mechanizmų išsivystymo požymius, tai vadinama fenotipai, endotipai, bet tai yra na, tokia labai jau, pavadinkime, subtili informacija, tikriausiai nelabai reikėtų
žmonės ją apsunkinti. Bet kalbant apie tą vat, jūsų minėtą alerginį tipą, taip, alerginė astma egzistuoja ir užima tikrai labai nemažą dalį sergančiųjų astma. Ir vėlgi tikrai pasunkina simptomus, kada mes turime alergenais gausią aplinką, sezoninius tos alergenus, kada jie pasireiškia ir koncentracija padidėja arba būname tam tikroje aplinkoje, kur turime šitų dirgiklių vienareikšmiškai, tai dažniausiai sunkina, bet vėlgi nesinori lysti į alergologų ir klinikinių imunologų sritį, bet jie turi daugybę dabar gydymo galimybių, kada taiko ir specifines imunoterapijas ir gali tikrai gana ženkliai palengvinti šitiem pacientam juntamus simptomus, ypač kurie yra na, sustiprinti būtent alergenų. Kartais žmonės labai nustemba, kad na, jau atrodytų ir 30 metų, ar 40, ir staiga atsiranda kokia tai alergija ar alergijos pasekmė, nes atrodytų visą gyvenimą buvo nealergiškas, o staiga paėmė ir atsirado tokia alergija. Tai taip pat gali nutikti ir su astma, ar ne? Gyvenimą gali nesirgti, neturėti jokių simptomų ir vieną dieną staiga. Tikrai taip. Ir anksčiau buvo manoma, kad būtent astma yra išskirtinai jaunų žmonių liga. Iš tikrųjų, mes turime tikrai nemažą populiacijos dalį, kurie sergančiųjų astma, kuriems yra diagnozuojama vyresnėme amžiuje. Ir tikrai turime gana vyresnėme amžiuje pirmą kartą diagnozuotą astmą. Gal tai nėra tas labai, nėra ta labai būdinga eiga ir tai nėra didžioji dalis, kuriems nustatoma vyresnėme amžiuje, bet tikrai išskiriama tokia dalis, kur pacientai įgyja šitą ligą ir ji nustatoma būtent vyresnėme amžiuje. O gal jūs galėtumėte ar kokį pavyzdį pateikti ar palyginti, kaip išplitusi yra astma, palyginus, pavyzdžiui, su plaučių uždegimu, kuris yra ganėtinai pažįstamas ir visiems na, suprantama, kas tai per liga. Tai iš tikrųjų, jeigu mes kalbam apie plaučių uždegimą, statistikos duomenimis skaičiuojama, kad maždaug per metus susirga juo apie 450 milijonų pasaulio gyventojų. Tai vėlgi, didžiai daliai tikriausiai viskas gerai pasiseka, mažesniai daliai būna kokių sudėtingesnių momentų. Kalbant apie astmą, skaičiuojama, kad jie serga virš 300 milijonų gyventojų visame pasaulyje. Tai reiškia, kad čia jau nebepraeinanti liga. Mes turime nuolatos sergančius žmonės, su ta liga gyvenančius kiekvieną dieną, patiriančius simptomus. Jeigu vis dėlto jiems nepavyksta pasiekti astmos kontrolės, nes astmos kontrolė yra vienas tų taikinių, kuriuos mes ir bandome optimizuoti gydimą, kad žmogus jaustųsi kiek įmanoma geriau, kad su skiriamu gydimu jis nepatirtų išreikštų simptomų, ar ten nereikėtų naktimis pribūsti dėl kvepamų simptomų, nereiktų dažnai naudoti kvepiamųjų trumpo veikimo bronchus plečiančių vaistų. Tai kalbant apie tos rodiklius, visos plaučių lygos negali būti suskirstamos į tą patį sąrašą ir išreitinguojamos. Vis dėlto yra infekcinės lygos, kur būtų, tarkim, pneumonija viena iš tų, kur tikrai yra dominuojančių lygų, viena iš pirmaujančių lygų ir galinčių turėti gana rimtų pasekmių. Kalbant apie astmą, tai yra gana paplitusi lėtinė uždegiminė kvepavimo takų lyga. Tai priklauso pagal, ką mes lygiuosime šitas ligas ir pagal kokį sąrašą tikrinsim, kiek, kuri ar daugiau ar mažiau yra sergančiųjų. O astma gali apsunkinti ir miegą, aš kaip suprantu, žmonės gali prabusti ir dusti, ar ne? Tai vienas iš astmos kontrolės momentų yra tai, kad pacientai pribunda naktimis dėl kvepavimo simptomų arba anksčiau nei įprasta ryte. Žinoma, tai nėra tie simptomai, kurie pasireiškia kiekvienam pacientui. Čia labiau yra tie simptomai, kai dar yra liga nekontroliuojama, galbūt nepavyksta pasiekti tos astmos kontrolės. Ir vienas iš požymių, kada mes matome, kad galbūt reikėtų stiprinti gydymą, jeigu pacientas jau gydomas, na, o jeigu tai yra pirmą kartą nustatoma astma, tai tokiu atveju mes tiesiog fiksuojame tokius momentus ir toliau lyginam, ar gydymas efektyvus ir ar pavyksta pasiekti, kad pacientui nereikėtų pribūsti naktimis arba anksčiau nei įprasta ryte. Tai vienas iš astmos kontrolės veiksnių, kuriuos reikia pastoviai įvertinti tam, kad žinotumėm, ar liga pakankamai kontroliuojama, ar gydymas yra pakankamas. Na, turbūt daugelis žmonių žino, kad jeigu tai yra infekcinė liga, tai arba virusinė infekcija, kitą kartą net nėra būtinas koks nors specifinis gydymas. Na, yra gydomi simptomai, jeigu tai yra bakterinė infekcija, iš karto įsivaizduojama, kad gydytojas tada gali paskirti antibiotikus. O kaip yra gydoma astma? Ar tai yra kokie vaistai papildomi, ar tai yra nuolat vartojami purškalai? Na, kaip valdomas šis susirgymas?
Astmos gydimo pagrindas iš tikrųjų yra įkvepiamieji hormonai. Ir dažnai jie yra derinami kartu su ilgo veikimo bronchus plečiančiais vaistais. Tai reiškia, kad tiek veikiamas imuninis tas uždegiminis komponentas, tiek pacientams skiriami vaistai, kurie užtikrina tokį ilgalaikį bronchus plečiantį poveikį. Tai yra gydimo pagrindas, bet dar šalia to mes turime simptominius vaistus, kaip pavyzdžiui, visiems gana plačiai žinomas salbutamolis, kuris yra skiriamas simptomams slopinti. Jisai negydo ligos, neslopina uždegimo, o būtent tada, kada lygtais atrodytų, kad na, pagrindinio gydimo neužtenka ir pasireiškia simptomai, tarsi jie suintensyvėja, kažkas juos išprovokuoja, tada dažnas astma sergantis pacientas turi papildomą inhaliatorių salbutamolį. Vėlgi tos mintis ir gydimo galimybės tampa vis labiau kontroversiškos. Anksčiau tai buvo vienas iš vaistų, kurį pacientai gana mėgdavo ir mylėdavo. Ir dar ir dabar išlieka tas pacientų požiūris, kad lygtais greičiau pajaučiu efektą. Susipurškus salbutamolį, kuris gana greitai plečia kvepavimo takus. Tačiau vis daugėja duomenų apie neigiamą poveikį širdies, kraujagyslių ligom ir kad vis dėlto mes norėdami kontroliuoti ligą turime ne tik greitai valdyti simptomus, bet turime adekvačiai veikti ir tą uždegiminį komponentą. Ir vis didesnis dėmesys telkiamas į tai, kad pacientai būtų šviečiami, kad būtų jiems labai aiškiai paaiškinama, kokia tai yra liga ir į kur mes turime orientuotis skiriant gydimą. Tada dažnai pacientai tikrai supranta, ką reikia daryti ir tiesiog bendrom pastangom pavyksta sumažinti salbutamolio vartojimą na, ir grįžti prie to esminio astmos gydymo įkvepiamaisiais hormonais derinyje arba be jo su ilgai veikiančiais bronchus plečiančiais vaistais. Tai čia yra gydymo pagrindas. Žinoma, kai mes turime astmos paūmėjimą, vėlgi priklauso nuo įvairių priežasčių, kas tai sukėlė. Ar tiesiog tai yra neinfekcinis, ne bakterinės kilmės, ne virusinės kilmės paūmėjimas, tokiu atveju galbūt reikia vartoti geriamuosius hormonus ar sisteminius hormonus. Jeigu mes turime bakterinės kilmės, galbūt reikia pridėti antibiotiką. Na, kiekviena situacija yra labai individuali ir turi būti vertinama gydytojo. Dažnai ilgą patirtį turintys astmas sergantieji pacientai jau tikrai sugeba patys gana aiškiai atskirti, kur ir kada turime kokį paūmėjimą, bet kuriuo atveju nekalbame apie savigydą. Taip labai svarbu tas astmos gydymo planas, individualizuotas astmos gydymo planas, kai galime tikrai skirti laiko pacientui aptarti, na, kokie simptomai būtų tie, kada jis turėtų sunerimti, kuris galbūt turėdamas ilgą ligos stažą galėtų jau ir pats pasikoreguoti savo gydymą. Na, tai tokiu atveju mes kalbamės, vertinam mūsų bendradarbiavimo galimybės, ar pacientas tikrai jau gali ir geba laiku atpažinti tos simptomus ir tarkim galbūt išvengti vizito pas gydytoją, o galbūt užtenka pasikalbėti telefonu, kai pablogėja simptomai, o galbūt reikia nedelsiant kryptis ir koreguoti gydymą, galbūt kartais tenka ir stacionarizuoti į ligoninę ir ilgesnį pravesti gydymą, na tai tos situacijos labai įvairių. Dar norėjau jūsų pasiteirauti apie inhaliatorius, jūs turbūt labai gerai esate įsigilinusi į situaciją, na ir kartais jie vadinami blue killers, nežinau ar gerai sakau, bet ar gal jūs galėtumėte šiek tiek daugiau paaiškinti, kodėl tokia etiketė yra klijuojama tiems inhaliatoriams ir kuo čia jie gali būti pavojingi? Tai iš tikrųjų apie tą blue killerius vadinamus kalbama ir užsienio žiniasklaidoje. Tai čia yra tas mano neseniai vardintas salbutamolis, kada mes kalbame apie tai, kad pacientai vartoja tik simptomams slopinti ir per mažą dėmesį telkia gydytojo rekomendacijoms, kai mes kalbame apie nuolatinį gydymą kontroliuojamaisiais vaistais, tais įkvepiamaisiais hormonais, derinyje su arba be ilgai veikiančiais beta du agonistais ar kitais bronchus plečiančiais vaistais. Na ir atsiranda taip, kad pacientai pajutę poveikį labai greitą nuo šitų vaistų pradeda juos vartoti be galo daug. Ir nebesilaiko rekomendacijų, kad na, neturėtų būti daugiau negu 8 kartai per dieną įkvepiama ir vėlgi tie 8 kartai, tai jokių būdų nereiškia, kad iki 8 kartų jau yra saugu, jau toliau nebesaugu. Reiškia, kad reikia, kad jų poreikis būtų kiek įmanoma retesnis, nes jie labai greitai palengvina simptomus, bet turi savo neigiamus poveikius, kaip ir minėjau, širdies kraujagyslių ligom ir na, tai yra siejama su tuo, kad dažnas ilgalaikis jų vartojimas
vartojimas gali prisidėti ir prie širdies kraujagyslių lygų atsiradimo arba sunkinti esamas širdies ir kraujagyslių lygas. Tai dėl to atsiranda tas terminas blue killeriai ir dėl ko yra stengiamasi, kad na, jie būtų naudojami tik tada, kada jų reikia. O ne taip, kaip pacientai kartais įsivaizduoja, kad pajutau greitą efektą čia ir dabar ir man lyg pagerėjo, bet negalvoju, kas bus po valandos kitos, po savaitės, po mėnesio ar po metų. Tai kartais aš galvoju, kad tai yra dar labai svarbus vaidmuo skirti pakankamai laiko pacientui pažinti šitą ligą. Tai čia yra labai svarbus bendradarbiavimo toks momentas, kai pacientai turi galvoti, kad ne gydytojai turi būti svarbu gydyti jo ligą, o tai yra dviejų žmonių, tai paciento ir gydytojo žiūrėjimas viena kryptimi. Tai turi būti abiejų labai svarbus indėlis į tai, kad na, būtų naujausias gydymas paskirtas, efektyviausias tam pacientui, nes nėra vieno inhaliatoriaus tinkamo visiems pacientams. Kiekvienam reikia labai individualizuotai tai pritaikyti pagal jo simptomus, pagal jo gretutinės ligas, pagal simptomų išreikštumą ir taip toliau. Tai tikrai ta keičiasi nuostata ir salbutamolis jau tikrai ne vienerius metus gana garsiai vardinamas, kad na, jokių būdų tai nėra vaistas numeris vienas, kaip dėja, bet dauguma populiacijos dar nori manyti. Iš tikrųjų, asmana yra ta liga, kaip jūs ir minėjot, na, su kuria žmogus turi turbūt gyventi visą gyvenimą ir bandyti ją suvaldyti. Gal yra kokių naujų gydymo būdų, nes na, ši liga tikrai paplitusi. Tai iš tikrųjų, kalbant apie tos naujus gydymo būdus, aš manau, kad astma yra ta liga, kur čia nuolatos vyksta veiksmas. Kalbant ir apie įkvepiamuosius vaistus, jų skirtingus derinius, apie tai, ar tai yra milteliniai inhaliatoriai, ar tai yra aerozoliniai, kokia ten ta nešenčioji medžiaga ir taip toliau. Na, čia galima plėstis tikriausiai valandų valandom apie tai kalbėti. Na, kalbant apie tas naujoves, kurias irgi galbūt labai naujovėm nebepavadinčiau, bet tarkim, na, kas naujausia astmos gydyme, ar ne, kad mes turime sunkios astmos atveju biologinę terapiją. Tai reiškia, jeigu prieš kažkiek tais metų atgal tokie pacientai, na, tarsi nuosprendį turėjo nuolatos kęsti labai išreikštus astmos simptomus, tai šiai dienai daliai jų, tikrai ne visiems, galima pritaikyti biologinę terapiją. Na ir tie pacientai tikrai sėkmės istorijų turime daug, jie sako, tiesiog atrodo, kad naujas kvepavimas atsirado. Bet vėlgi yra problema ta, kad na, to gydymo, išgirdus apie tokį gydymą, nori kiekvienas žmogus ir tai yra natūralu. Bet čia mes turime atlikti eilę tyrimų tam, kad galėtumėm atrinkti pacientus, kurie turi tam tikras ląsteles, į kurias veiktų ta biologinė terapija, o jas turi ne kiekvienas. Turime įvertinti, ar mes turime sunkią astmą, o galbūt sunkiai gydomą astmą ir čia yra skirtumai. Nes sunki astma, tarkim, būtų kaip sunki ligos išraiška. Čia dusuliai turbūt yra net sudėtingi. Ne taip, na, simptomų išreikštumų galbūt tai galima irgi pavadinti, įvertinti, kaip dažnai astmos paūmėjimai kartojasi, kaip jie yra valdomi, kaip dažnai tenka patekti į ligoninę, į priėmimo skyrių, galbūt būti gydomai stacionare. Ir kita dalis, taip pat yra nemaža dalis, kurie turi sunkiai gydomą astmą. Ir skirtumas yra tame, kad tokie pacientai dažniausiai turi visą eilę gretutinių ligų, kurios sunkina astmos eiga ir lygtais vertinimo imituoja sunkią astmą. Ir čia mes galime, ką norime keisti, jeigu mes negalėsime valdyti tų gretutinių ligų, tokiu atveju na, mes net ir stebuklingus vaistus turėdami negalėtumėm padėti. Tai dėl to yra labai svarbu tokius pacientus, kurie na, atrodytų, kad serga sunkia astma, detaliai ištirti. Ir išgrįninti, ar tikrai mes turime sunkią astmą sergantį pacientą, ar mes turime sunkiai gydomą astmą. Ir tik sunkia astmą sergantis pacientas gali būti toliau tyriamas, ar jisai yra pretendentas gauti biologinę terapiją ir gauti iš jos naudą, na, turėti klinikinį poveikį. Jūs paminėjote, kad na, įvairios gretutinės ligos viršsvaris taip pat yra vienas iš rizikos veiksnių. Tai ar sveikas gyvenimo būdas sportas gali palengvinti simptomus tiems, kurie jau serga arba padėti užkirsti kelią galbūt sunkesnėms ligoms formoms, ar yra čia sąsajų? Aš manau, kad sveikas gyvenimo būdas tikriausiai gali padėti absoliučiai visoms ligoms ir mūsų ne tik ligoms ir psichiniai sveikatai. Tai plaučių ligos, kvėpavimo takų ligos tikrai nėra išimtis. Vėlgi, jeigu mes gyvensime sveikai, maitinsime sveikai, būsime fiziškai aktyvus, būsime
laukia stiprinsim imunitetą, laikysimės rekomendacijų, skiepysimės nuo to, ko reikia skiepytis ar ne, tokiu atveju tikėtina, kad mes būsim stipresni imuniteto prasme, rečiau sirgsime infekciniam ligom. Jeigu sirgsim rečiau infekciniam ligom, galbūt panaikinsim ar sumažinsim tokį kaip rizikos veiksnį atsirasti kitoms ligoms, kur tai yra rizikos veiksniai. Na, o jeigu turim ligas, galbūt išvengsime paūmėjimo, kuris galėtų būti, na, tarsi sunkinantis veiksnys ir vėliau sunkinantis ligos eigą. Tai tų niuansų yra be galo daug. Tai vis vienareikšmiškai pritariu, kad sveika gyvensena, sveikas požiūris, jis yra prioritetas visose gyvenimo srityse, plaučių, kvepavimo, tokų ligos neišimtis. Na ir mūsų laikas tikrai artėja į pabaigą ir tradiciškai norėsiu jūsų paprašyti ir palinkėjimo mūsų žiūrovams ar patarimo, galbūt namų darbo, ką kiekvienas turėtų padaryti, galvodamas apie savo kvepavimo takų sveikatą, apie savo kvepavimo takų būklę, galbūt yra tai, apie ką jūs rekomenduojate ir savo pacientams pagalvoti ar kas nuo karto prisiminti, o gal ir tiesiog patarimą bendrą galėtumėte duoti. Iš tikrųjų, tai tikriausiai tas palinkėjimas norėtųsi, kad jis būtų toks labai bendrinis, būkime sveiki, būkime atsakingi, bet aš labai norėčiau akcentuoti paciento indėlį į savo ligą, kad kiekvienas pacientas turi norėti suprasti, kokia yra jo liga, ją pažinti, ją prisijaukinti, o gydytoją laikyti savo draugu, nebijoti paklausti, nes dažnai tenka su pacientais bendrauti ir per ilgametę patirtį išgirsti, kad pacientas sako, va, ten prieš kažkiek tais metų, atrodo, būdavo baisu paklausti, žiūrėjus tokia, va, nežinomybė, kas čia kur kaip, neišsiklausinėti, neturėti atsakymų į svarbiausius klausimus, kitą kartą pamiršti ar ir vėl neišdrįsti paklausti, tai aš noriu paskatinti visus pacientus domėtis savo ligą, gydytoją laikyti savo draugu, išsiklausti visko iki negaliu ir dar truputį daugiau, užsirašyti klausimus einant vizitui, tam, kad būtų galima išdiskutuoti ir kartais tai tampa labai svarbia detalė ir diagnozuojant ligą, o galbūt ir lengvinant esamos ligos kelią ir tiesiog taip lengvinti savo ligos eigą ir į viską žiūrėti paprasčiau, greičiau mėgautis gyvenimu. Ačiū Jums labai, gydytoja, ačiū, kad atvykote, ačiū Jums sveikatos DNR žiūrovai, ačiū, kad buvote su mumis ir tikiuosi, kad Jums ši laida bus naudinga, linkime sveikatos, na ir iki susitikimų kitose laidose.